Dabar vyks iškilminga poetinė Druskininkų rudens vėliavos pakėlimo ceremonija. Vėliava pakels praeitų metų jotvingis Vladas Braziūnas. Iškart sakau, kad nuleis turės šių metų jotvingis. Sveiki atvykę visi, tikiuosi, kad tos dienos visiems bus malonios ir naujų minčių kūryboje galbūt suteiks. Good afternoon, dear poets, ladies and gentlemen. Now we start our 15th Druskininkai Poetry Fall. And now we will have our flag ceremony. The flag will be lifted by our last year Jotvingiai prize winner Vladas Braziūnas. From above you will see soap bubbles flowing in the air because this our poetry festival is devoted to one of the elements of the year. So poetry and soap bubbles, I guess, has some connection. And you can see that we have an almanac stamp in the Pasipils muilo burbulai, kadangi šis mūsų poetinis ruduo yra skirtas orui, o manom, kad poezija šiek tiek yra susijusi su muilo burbulais. Taigi kviečiu Vladą Braziūną atlikti savo pareigą. Thank you.
Jis rūgusias įvalgė, gerai parūgusias. Ai, pas mane ten, jis įstačiau savo aparatą, savo duoną. Cukrų ir vyną, kas perdirba iš naujo, kad apsinešė. Nusiperki kilogramą vyną, duoti tas pats kaip litras vyno. Bet tos vyno ne... Ricina pardavinėjo kapsulės ir tokios, tai čia vyno kapsulės. Добре, тогава хайде. Защото и тук има хора. Не, той известен, че Ah, the CIA is back. The object of my affection could change my complexion. When I first encountered these kind of cameras, I would not realizing that there's sound. It's like you're supposed to be talking and moving. It has sound for a while now. Yeah. Ever since the jazz singer. It's, yeah. It's all new to me. Oh, okay. I'm really? Good. No.
That's not religious. We live together. We know. She's very clever. She's very clever. Absolutely. She with red hair, very clever. Promise. Erica. Kleva, tai vokiškai dobila. Labai dobila. Božolė. Vynas Božolė. Mano laukimas miražas ir žodžiai gerkliai iškalti. Tik sargas į praeitį gražus, bet mes juk laikės suviltai. Kažkas tavo pažadus keurai suvarpė dupletais tiksliais. Žali žiemą žydintis maurai, rankas mano godžiai išskleis. Ir aš apkabinsiu tik šaltį, tik zvimbenčius naigių gilius. Dabar jau galėtum prikalti pirštus į mano neįgalius. Prie girgždančios, springstančios sausio, prie krentančių kuosų giesmių, bet sargas priglaustavo ausį prie klikiančių mano giesmių. Staiga netikėtai kurtas, tamsoji tave atsigręš, paleidęs arkangelo kurtą, išalusį lygtį išspręs, kai šogėlį inkšdamas mesis, po kojų ir nebepakils, suklupsi ir verkdamas mensis, ir sargas tavęs neapvils. Tau mano įvardą išlaiko, ištrauks tarsi krypti keliai ir jausi, kad niekas nelaiko ir niekur kitur negali. Perune, welche so, wie sagt man, der Unleashes, I'm reading something in Schweizerdeutsch. Go, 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 kirkatu. Und go, kirkatu, go, glaube ich, Gott, Dami. Geht glaub gar niemand etwas an. Go, kirkatu, glaubt der Gottschalkel, Gott, der ohne zweite Gottart wäre. Geh du auf Gas geben. Gott vertelle, geh du glaubst, dass ich Gott vergessen, guten goldgelben Göckeli vom Gornigl Bad, den Gickl. Und dann gibt es einen Gast oben Kaffee mit Zwetschgengöcks und einen quatschigen Karamellcreme-Gang. Den Gucker geh du. Glaubt, das gehen gern gleich. Die Leute Gangsterfilme mit Gewehr im Gegenkasten, grusige Kanonen, die kickerig sind auf geile, gut gewachsene Glamour-Girls. Ich glaube, Gögel Gussheit für Gerechtigkeit, und es ging Chaos gerade die Guten gewinnen, aber gell? Gott, glaube ich, gar niemand etwas an. Gar niemand etwas an, aber jetzt lese ich noch schnell rein, weil das gefällt mich noch nicht. Die Frau von Schiessbuden. Ich bin wahrscheinlich besoffen, ein bisschen ranzuwecken. Simpa. Schatten! Sommakaira kunne ich hatte ja korrofku i tai feine gange saurna gange takadaya. Kunter! Sukunda! Enishi marakurta se vare te atikun narai. Si! Күдей бұшы қазағанда ұшашы ұтың ұлтарды. Қалдыр жи, ашыларынды қалдыр есі елді қырнаны. Күдір! Айтасын! Күдір бұшы қаларын ешіларынды, өзірмінді, өзірінді алдыр күшіне ұлырмынды. But now, and there came the... who was really, really dangerous. He was really, really threatening. And he was... And
true, it is a test. And then came, and then here's a bass, and then came, oh, and then here's a bass, and then came me, and then me said, hallelujah, and then me said, again, hallelujah, and then me said, I am myself, me, myself, my microphone, and myself again, and myself again, so three times again, and then again I said to myself, and then I said being myself, and I ordered a drink to myself, to my stop myself, I remember a lot, to mention that day, okay, and I stop, and then I stopped, I shall always say. Pasala numeris 2. Cypė prikimę svirkliai, kai plaukus paleidi. Užuolaidos rūkas ant tavo peties, brūkšteli kelto užtrauktuką, nėrinių sniegas ir gomurio karštis. Suknelė žiedlapis virpa ant jauno klubo. Trakštelį ugnį susipynusios mano pirštos, dar vieną irklą prisidegu ir alsuodama vakarų ir juos prie tavo pavidalo. Pričiuožia tvinksinti taksi valtis ir išplukdo tave iš aprasojusių mano taikiklių. This poem I want to dedicate to Sam Hamill's, if he's still here, he went out. Sam Hamill's rib. He went home. He was laughing so hard at Craig Jury last night that he actually blew his rib out of place. And so now he's on painkillers. And this is called Morphine Along the Susquehanna. That poet is a cyborg. His machine runs on blood and swarms inside cowrie shells. That poet is a vulture in drag between the living and the dead. He never sleeps on water, and he dreams inside everyone who touches him. He's a cyborg. Maybe the iron in his articulations is similar to the little bones inside cherries, to the clanking of flowers as they close their gates at night over aphids and the latex bodies of interstellar pollen. He's on fire. That poet is an indeterminate juju at the intersection of the dissection of your hemispheres. The poet, not that one, is a dish rag wrapped around a sponge. He worships a quince. He is the subtle side of subversion. In other words, always the other word that defies definition. A perverted antonym. Don't even try to outhouse his infectious rhythm. He carries madness in his penis. Biologist, he is his own father. His head should be castrated. His hair fed to the silverfish and the monkey parked outside the door to the temple at Tirupati. His wig is pregnant. His clitoris, a clothespin. His testicles are ovaries. His nipples, prostate glands. Don't feed him anything but roosters, dog, and goat. His photo is a pun on an enemy's foot. His rainbow is a serpent. His passion is a raven. His shield is Achilles' heel. If you possess him, his liquid will quickly flow into the ocean. He vacations in Xanadu. If you dance in his anus, the lights will go out. If you suck his prosthesis, he'll lisp.
My sister walks barefoot into the ballroom and cuts her heart on a piece of glass. A man without a mask is chasing me. My mother turns into a fetus on an island in the Adriatic. The walls of the city are waves of fertilizer. I can't spell cast. I can spell fish in DTT. I can spell poet any way I want, P-O-I-T, etc. A poet is a preconceived solution of nothing. Don't eat out of his petri dish. He's a customs official at conception, a cyborg. It's amazing what living by a river will do to you. Pick up a syringe and communicate with the moon. Pick up the moon. It's the Deus Ex Machina on the screen. Thank you. Kas mäletad, et olid üksnes meile noh päevad selle väikse laiu peal? Too kordamatus tundub just kui eile. Ning seda vaikust kuulda ainult seal saab elus palju kogend habras sina kallis, kes endale sead ise tõkke puud. Ei tea ainsalt, ei ajukestki endale, mis sinu kombel võluks, poiss mees, kuus. Yes. The room. Interjeras, Kisara, pagundama nuo augančių varakinių žlingimų, šlapiais platus, aplipusi saulė, trinasi cementas, pas tave ir traterio trobelėje, medinės grimlis ir daug šešėlių, tarėjai, kava išgelbsti nuo atsakymų. Jos pusėje smėlis pjaunasi su druska ir debesimis, mano kaitas susilyja su medžiais, vėliau lėktuvas mus padalyja. Ačiū. Gyvenimo pabaigoje paaiškės galiausiai. Labiausiai norėjau valgyti, mylėtis ir šlovės. Atleis, atleis man viešpilia, ačiū. Kam tau reikėtų atsovėti? Eina paskaityti. A poem. Ludwigis. A poem. A poem. A poem. A poem. Pidibor. Ludwigas Jekimavičius. Один поэт из Белоруссии, я могу сказать ему очень такое любезное слово, перебор. Это перебор, это too much in English, but I want to do not too much, but too, so easy is it for you to listen. Me, yeah, okay. A poem. A poem. Yeah, a poem. A very short poem, yeah. I can read in English and then I can read in English. It's you. Yes. These three lines. Okay. Ne, galite paklausyti ar negalite? I want the silence in the result. Ludvikas prašo tėvos, labai reikia susikaupimo jam.
Dvigubo. Yeah, okay, now. Upė vingiuodama, tylime užutekyje, randa baltus žuvų pilvus. Meandering river and a quiet bend find white bellies of fish. Thank you.
žada šitą vakarą, bet labai sunku po šito šveicarų cirko ką nors padaryti gero Lietuvai. Tai va, eilėraštis skirtas Jurgai, vadinasi giesmė apie nelaimingą meilę. Meilė širdį man aplanko lyg ausis dainelė, bimbil bimbil groja kankliai, o širdis niuniuoja. Bet juoda diena ateina ir mano panelį, slidės tepa, muilą neša, meškerės vinioja. Stovi žirgas prie jos langų, lango rūtų neištrypęs, o varteliai uždaryti man parodo spyną. Ir šaukiuos kaimyno Jono, kaip koksai iškrypęs, ir žiūri jo turna kina ir geriu jo vyną. Kur tu, mano palandėlė, gal likai nelesus, gal girdi ragelį balsą kito jau bakūro? Lipa ašaros blakstienom, tarsi smilgom rasos, šitai liūdna, tarsi šiandien man dantis prakiuro. Rodos, ką tik mudu šokom, šokis buvo balsas, grojo altai bei fagotai, laikrodis tiksėjo, įskaičiavo mūsų laiką, kaip sakytum balsas, tai trumpai, sakyčiau, truko, lyg pirma rugsėjo. Kita vertus, nieko tokio, Jonai, dėki tašką, gi visai man čia ne peilis, joks man čia ne fiasko. Na, o tu, į vilkas pjovus, pabučiuosi mešką, na ir čiošk pasišokėjus, kaip kokia drobesko. Jis vadinasi Epitafija Fransua Vilonui. O nelaimingas valkata girtuoklį ir keipūnę. Nei aš žinojau, nei girdėjau, nei numanyt, kada galėjau, kad šiam gražiam pasaulį gyvenai, kad vos atverdavai begėdišką srėktuvę, iš jos tuoj lysti imdavo gyvatės, rupušės ir paleistuvės, kad prieš bažnyčią ir prieš vyskupus burnojai, kaip žemė šventinta tokius nešoja. Bet štai nuėjęs pusę kelio, kaip dieviškasis Dantės genijus mums sako, savieš pragarą netyčia aptikau, dabar tyliu, tyliu ir nieko nesakau. Okay, so this is in English, and I hope you can appreciate it. I wrote it a bit ago, but I think it'll fit the mood tonight, and it's called Repast. Poetry has become my religion. Torn away endings from a frayed storybook, I seem to seek the prince, the urban market savior. I am that portrait standing beneath a cross, and golden beams are blinding me. I have turned from Buddha to Christ to God to Lakshmi to rain to snow and sun to myself, and I have found no sleep. Practicing incense, I am ashy tears, burning eyes, and I am writing you. Tagad es esmu Aleksandrs. Aš esu toli viešėjęs, buvęs Makedonijoj ir visai neišsigandęs, tai dabar aš Aleksandras. I have visited faraway places. I was in Macedonia. Now I'm not afraid of anything. Now I'm Aleksandr. Nežinojau, kad taip latvių kalba skamba naujieną. Hi, my beautiful sister from Kaunas. Dotvida Marcin Kevičiūta. Dotvida? Martinėvičiūta. Valiu, Kaunas, jėga! Ačiū, kaip Ne savo moterims, ne toms, su kuriomis suaugti dubenim, o ne nuo pat vaikystės. Ne savo moterims, ne toms, kurios netampamis konkursuose, bet taip ir taikosi praskysti, praskės šaltybarščius ir skės niekus,
jei bus neaišku, lyg būtų tai sparnai vis pas vaikus, kurie negailestingai juos sutraiško, ne savo moterims, ne toms, su kuriomis. Ką naktį taisė vyrų pirštai tepaloti, ne toms, kurios skaitys jų veidus, lyg sutras, ne savo moterims neverta ir meluoti. Ačiū. Real. Bernadžika Druskiennik miała szczególny cennik. Klient płacił z rabatem, jeśli przyniósł sprzęt. Zatem, jeśli przyniósł na przykład swój siennik. Pakibo kelias aukštai ore. Skyriausi dešinę, myniau kairę. Bėgau ir bėgau, bet viskas vietoj. Tik slydo kojo žoliai gleivėtoj. Ir dūrė saulė tiesiai vyzdį. Ir ko aš bėgu, kai reikia skristi. Skridau ir žvengiau, nelyg Pegasas. Drebėjau oras ir dužo rasos. Praskrėjau kalnus, praskrėjau arktį. Ir ko aš žvengiu, kai reikia verkti. Verkiau, raudojau, savęs gailėjau. Kodėl jis sukas, o galilėjau. Kodėl mus myli, kai reikia keikti. Kodėl pradėjau, kai reikia baigti. Really mean, and but there is no escape for him. No escape for Cornelius Platelis. Mes nemokam skaityt, mes tik kalbėt mokam į mikrofoną. Aš noriu visiems pranešti, kad ties mano pavardė, kadangi aš buvau tas, kuris viską rašo, yra padėtas minusas. Reiškia, sąžiningi ir mes nemokam skaityt. Reiškia, jis neatskaitys. Ne, jis... Ne, bet aš... Bet aš skaičiau, tai nes parašyta, liepta bus ir skaitys tam. Ne, ne, skaitai, jie turi specialų sąrašą, kur padėtas, minusas prie tų, kurie neskaitys. Ne, arba yra ne poetai, arba yra dar kažkas, arba... Kodėl jau tris būtų perskaitęs. Aš galiu perskaityti vieną eilėraštį iš almanako praeitų metų. Jeigu nemėtysit pomidorais, kiaušiniais ir bokalais į mane. Tai tik tai tiek aš turiu padaryti, nes aš iš tikrųjų buvau taip užsiėmęs, kad visi turėtų eilėraščių šį vakarą skaityti, kad savo nepasiėmiau. Aš mintinai nesimokau, aš perskaitysiu šių metų almanacho, kurį skaičiau pernai, kai laimėjau pirmą vietą šitam devintajam konkurse. Jis vadinas Undinės skundas. Taip, čia yra apie Jurgą. Kai praplumpa ledus, aš skaitau jų eilės ir verkiu. Blyškus ašarų perlai pabirė iš mano akių. Rieda skruostais ir krinta į iškirptę. Ankšto chalato. Aš lyg rožė pražydau, o aklas pasaulis nemato. Vakar paršliaužė girtas, o šiandien ar grįž, nežinia. O anas įkvėpėjo pigiais kvepalais jo burna. Sako, dantis skaudėjo, kurį ties savaitę išrovė. Taip kvėpinas merginos, kurios nesilaiko dorovės. Ką tik skambino jis, kvietė šiandien važiuoti prie marių. Sutikau, nesunkus miesto oras mane migavaro. Nors kvepavimo ten reikalai nesibaigs, kaip jaučiu. Vėl supuos ir liuliuos, prakaituodamas iki gaidžių.
Kiekviena atveja tyla, pagundų, baisių ir pavojų. Aš poeziją mėgau, dabar tik tai prozą vartoju. Vien tik grožį regėti dar trokštų, bet vos įsimerkiu, prieš akis stovi tai, ką jautri mane sąžinė smerkia. Oda juda, raumenis tandus, it jūra banguoja. Sapnuose mane maigojo rankos plaukuotos ir kojos. Ar tie dainiais mastau, ne per daug apie meilę prirašę, jei aistra valdomus, o jėga sutikimo neprašo, pats gyvenimas kaltas dėl to, bet kalti ir poetai. Suvilioja jie sielas, paskui po pulvyną išmėto, graudžiai lyja už lango, o tie vaidiniai neatlyšta, ak, pribėgo vonia, laikas savo stichijom sugrįžti. Kad to išmokų į lėrašius mintinai tris. Vieną savo, vieną Marčėną ir vieną Jakimavičiaus. Kadangi Jakimavičių ir Marčėną visi esat skaitę, pasakysiu savo. Ars poetika. Sugalvoju kokį sakinį, paskui dar kelis pridedu, žiūriu jau ir į lėraštis. Tada nešu kokį mergaitį. Aišku, velniamsiai tas mano įlėraštis, bet va paskaito, sako, gražu. Taip ir atsiranda kontaktas. Paskui galvoju, o šūdai jis supranta. Užsimaunu kelnes ir išeinu visas piktas. Toks tas mano poezijos menas. Viskas vardan kontakto. Ačiū. Turbūt. Nu ką padarys? Jie nes tokį dabar gal pasiemė. Nu kokį. Vadinasi, vadinasi, vadinasi. Trumpėja dienos, mirgalapai mursino stiklo rėmus po langų, vyra vyšnios nenulestos paukščių, uodžių dulkės lietų ir vėja balkšvi obuoliai, vis dar obelės įsitvėrę, it mėnuliai supuojas, tik supuvęs koks tekšt ištešta, žvirbliai baidos kačių ir varnų tų davatkų, gedulingais balsais karksinčių vangiai ruduo. Tavo akis nustebė, stebi šitą peizažą, nėr jėgų atsiplėšt, tavo kojos magnetai, netlupsi nuo žemės, grindis tik girkšt, girkšt, tavo rankos nulaužtos rodiklės, tabaloja, baloja, tabalai, tabalai, laikrodis nediksi. Ne tave šitas rytas ištiko, tai ne tu. Šitas kūnas nesavas, jį sielą paliko šiuo metu. Tu tik mirusiam varnos lizde, ir ovalgė, be gailesčio, šaiposi, erzina, krankė. Šiaip jau ne, bet ta esu, arba pačias, arba komančias. Bet tai vis tiek. Bet aš jums pasakysiu, kad jis mano pavardė buvo uždėtas klaustukas, reiškia, o... Negalioja. Vis tiek galioja. Tai žodžiai aš pasakysiu, iš majų poezijos. Eina zuikis, miškur šaukia, vilkas pederastas, cap meška už ausų pačių, pats zuikelė, vilkas mano draugas, arba tau toks mažas, toks geltonas snapis, tau dar pienas nuo lūpų nenudžiūvęs. Už tai sakau, kad Lukas pederastas. Ačiū labai. A, o dabar staiga tiesiog šovė į galvą mintis Krebui. Tu jisai perskaitys, jūs atpažinsit arba ne, jo vardą. Craig, please. Vyturys. Jarutis. Jarutis. Gražiausiame sapne tave mylėjau, gražiausiame sapne dangaus rugsėjo, gražiausiame sapne net komunizmą, pastatėm tarsi blūtą į klizmą. Gražiausiame sapne tiek visko buvo, gražaus ir negražaus, dabar pražuvo. Gražiausiame sapne tave mylėjau, gražiausiame sapne dangaus rugsėjo. Ačiū.
Meščiukučiukų, jau seniai. Meščiukučiukų, mes pojukos. Mes pojukom, čiukučiukų, čiukučiukų. Mes vis po mažiukų, mes vis po bučiuką. Ir po čiukučiuką, ant čiukučiukų, čiukučiukų, čiužinukų. And the next poet will be Alnis Grybauskas. Alnis? Hello! Kartoju. Alaus, alaus. Poetai geria gausiai. Jei kas paklaus, ar negeri alaus, aš atsakysiu, tu jausi gausi ir nebedrysi taip kvailai paklaus. Ačiū. Ne, Vytautą Dekšnį pakviesim. Vytautai, prašom. Eilėraštis vadinasi alkoholikai. Įsižiebė šiaurės žvaigdė, laikas pirktis benziną, užremtos durys kėde, kanistrai aslojų suguldyti. Geriame skysti ir einam laidai iki taško ir kaminais einam eterių grįžtam. Trečią dieną mes pardavėm dujų plytelę, liko tik vamzdis, jam pasisakom, ko trūksta. Geriame į pridogarus minimą mūšio lauką. Penktą dieną išjungi elektrą. Vatsovas pasikrapštė, vėl tapo šviesų. Dieną devintą mes pardavėm lepo sivelį, nupirkome rožių vandens, juo dabar kvepėme. Dukart kambarys praplatėjo per visą tą laiką, dingo daiktai ir visi jau kalba aukštybėse net nejaukų pasidarė. Dieną dešimtą nutrūko šonų būdos ir pabėgo laidais. Dabar jis prieglaudą saugo. Tikras tai pragaras, pat šojo trigalbės, turguje baigė šuniko apyvartą. Ardome stogą, vakaras tęsis, gersim krakmolo klyjus. Vidmantas, Kiaušas, Elniškis. Vidmantas, Kiaušas, Elniškis. What a beautiful name, man. Paties gražiausio vardu pavasarinio mišinio. Norėčiau pasakyti, kad nesitysiu šį įrašį jokių. Bet papasakosiu apie istoriją. Už tai, kad vieną parą pankstavau jūsų grūdį. Garsiau! Čia reikia pasakyti. Papasakosiu vieną istoriją tokią, kad vieną parą pankstavau jūsų grūdį. Vakar atvažiavau bus į grūdinį, ten 15 minučių. Va. Ten kažkaip ten manęs nenorėjo streikų. Į mikrofoną, jo man nesigirdė. Na, nesigirdė. Iš naujo. Bet nu ką gi, kviečiu
savo politiką. Jonas Žemkalnis. Jonas Žemkalnis. Ar jūs galite taip pat? Now.
Pirmiausia, aišku, labas rytas. O iš kur talonai? Kur jie išduodami? O talonai tai išduodami poetinio rudens dalyviams. A, tai aš ne dalyvis. Labas rytas. Labas rytas. Ir kaip, teko miegoti šią naktį? Šiandien taip. Bet šią naktį niekas neteks. Registratūra, o šalia yra įėjimas ir pati visiems. Antram aukšte to gerai. Holas. Labas rytas, kanaus. Labas rytas, dėkui. Donos. Donos ant stalo buvo. Skanaus. Ai, gėdėm. Dar sėdėsiu dešrelę. Labas rytas pirmiausia. O, velnės, labas rytas, iš naujo cukro, Andrei, biškiai. Labas rytas. Labas rytas. Skanaus. Ačiū. Epetitas neblogas. Labas rytas. Labas rytas, kanaus. Ačiū. O, kaip gerai atrodai. O, kaip tvarkingai visi talonus. Tikrai pratikai. Labas rytas. Oi, kiek visi tvarkingai taip. Tvarkingai atrodo. Labas rytas. Labas rytas. Visi tvarkingai. Nepabarsė tavo. Labą rytą, labą rytą. Parašytas, parašytas. Tu kiškelį nematytas. Aparatis. Čia kaip čia? Irma. Jis galvoja, kad tik vieną filmuoja. Gerai, vis tiek įgrava į tiesą, ko kas esi. Patiem reikia pasiimti čia. Jo. Labas rytas. Sveiki. Labas rytas. Labas rytas. Talonus prašau, kodėl neprašote iš direktorių? Aš nevalgau gi aš. Prašiau, bet neturiu. Nevalgau. Nevalgau. Aš jau galvau, kad tas berniukas sako, jis gali sutikti. O! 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 Oho! A tai ką man daryti? Važiuojam! A su kuo tik šiandien? A
O žmogui vėl išbarstysim popierius. Popierius. Popierius išbarstysim. Mes turėsim linį. Ne. A, ačiū. Užkasėk. Ai, yra. Jau šiek tiek yra. Darbo partija. O, tiksliai. Tvarkingai. Pasitempiam. Atsargiai. Aš nežaidėjęs. O komentatorius. A, prašau. Tu kas teisėjas, tu žinai? Va, dailytė atėjo. Молодец. Вообще-то ты помыл как-то последний. Ты мешка? Тигр? Ты на садочке грехи. Дар погибянь пищи, тогда помандуйся, герей. Значит, ну... Thank you.
Yeah.
Šileika. Persirengiam. Lipta! Yeah.
Palauk, dabar nesusigaudu, kuriam pasakyti. O dabar aš žinau, kaip man buvo įdomu tos rungtynės ir buvo. Jo, tai čia. Ir tai dar, žinai, stengiasi biškį pirmą. Aš tako negirdžiu. Taip lėtai, net nesigirdžiu. Bet taip lėtai, kad nesigirdžiu, čia reik smarkiai klausyti. Čia gal tas dabar moment. Aš 8 uždėjau. Jo priedainis užmušant. O čia garsiai reikia. Nu tai va. Plieškime, bet tai negalėjo. Kas čia dabar? Nu kas čia? Griebk tu jam už šitą vamzdį. Pranai, griebk. Kas čia mus filmuos? Nu kaip čia senelis atrodo. Gerai. Gerai. Jauniausias poetas. Čia poetas ar poetė? Poetė. Kuo vardu? Pranas. Pranas. Tikras lietuvis. Gerai.